Sveiki. Dalyką greit patikrinsiu. Trijų peržiūrų susilaukė vaizdo įrašas. Apie slaptą kabalinį elitą reikės pašnekėti. Ir tai yra siaubinga iš tikrųjų. Bet reikia. Nes moralė yra svarbu, pasirodo. Kam čia nuostaba tai turėtų kelti, aš neįsivaizduoju, bet pasirodo, kad moralė yra svarbu. Kad moralus doras elgesys yra svarbu. Ir kad nemoralus nedoras elgesys turi labai didelės neigiamas pasekmes. Tai sakau, jau. Atrodo, sakau savame suprantamus dalykus, ne, bet... Sveiki. Sakau, čia ne aš neku, čia įrašas. Patikrinau, ar garsas veikia taip, kaip tikėjausi. Ajajaj. Sekundę. Introducing Remarkable. Kas mėgsta reklamas YouTube arba televiziją? Yra tokių žmonių. Bring digital power. Mesgi puikiai žinom, kad mums bando kažką parduoti. Aš irgi bandau kažką parduoti, nu. Ką aš bandau parduoti? Nušvitimą. Bet aš pats nenušvitęs. Supras, kaip nori. A, dėl ko aš nenušvitęs? O ką aš žinau? A, gal aš nušvitęs? Kaip man pačiam žinot? Yra buvęs toks netikras pranašas ir dabar dar yra Šri Shankar Gurudev. Sėkmingas, labai auditorijas turi, masės mėsos prikaupęs turi didelės. Stebėtojų, klausytojų. Bet aš abejoju, kad jie labai įdėviai debesingai jo klauso. Nes man tai, kai aš jo klausau, saulutė šviečia, kaip gerai būtų, kad visi šypsenėlė būtų. Okei. Bet ta prasme, aš netgi sutinku su tuo, jo, saulutė šviečia ir tai būtų gerai, kad visi su šypsenėlė būtų, jo. Bet tai ta prasme, ar čia labai suaugusių brandžių protą jau subrendusi, smegenys bent jau subrendusis jau turinčių žmonių, verta dėmesio informacija, kad saulė šviečia ir kad šypsotis yra gera, gražu. Aš nežinau. A ką, man apspręst, kur žmonės, man tipo nuspręst reikia, kur žmonės turi ir neturi kreipti dėmesį. Aš irgi žmogus, va. Žmogus, gi, nu. Bet jeigu aš apie save galvoju tik kaip apie objektą, daiktą, tai tada aš galiu leisti labai daug, kad prieš mane dalykų darytų. Vat labai nuo daug ko priklauso man paties požiūris į save, žinai. Ir nes nuo to priklauso, kiek aš leidžiu žmonėm man užsilipti ant galvos ar nežinau. Ir kraštutiniai atvejai tai gali baigtis su bėdimu peilio man, kur tik nori, širdį, kur tik nori. Tai taip vėsielų pardavinėjimą šėtonui, velniui. Čia rimtas dalykas. Aš tą kartą kartoju. Va, mano draugė, Malena, su kuria aš nebendrauju, bet tai mano gal draugės skaitas, aš nežinau. Karas. Tai šitągi pasako jaunesnė, kai buvo,
su veidrodžiu kažkokiam dvasiom bendravo, į veidrodį žiūrėdama. Ir jos ten kažką įdavė, kažką ten suteikė, ten, žodžiu, sektis pradėjo kažkokį klausimą. Nu, ten smulkioj sferai, gal ten mokslai ten geriau sekės, ar kas aš ten nežinau. Ne tai, kad čia dievo dabar, aš prieš veidrodį dabar susitikčiau su kokiu dievu nuvelniu, sakysiu, parduodu tau sielą, tik leisk man būti kokiu politiku, žinai, ten. Bet aš manau, kad tai pilnai įmanoma. Net politikų gali paversti. Yra žmonės, kurie net atvirų tekstų prisipažįsta, žydo masonai kai kurie, kad su demonais bendrauja, kad ten žodžiu. Vieną tokį teko internete suteikti. Aš su juo nebendravau, bet mačiau, kad jis kažkokias paskaitas ruošės daryti, žinai. Bet man nuostabu kelia, kad tai atvira, skaidru. Tarsi kažkas gražaus tame yra, žinai. Pavyzdžiui, jeigu aš sakau, kad aš nuodėmingas ir aš pripažįstu savo nuodėmes, tai aš irgi atviras ir skaidrus. Iškis aš neslepiu, žinai. Bet tada man pačiam ant širdies daug ramiau gyventi, nes aš nebeturiu ko slėpti. Man nebėra ko slėpti. Jeigu aš atvirai ir savo, ir kitiem galiu pripažinti savo visas nuodėmes, man nebėra ko slėptis nuo visuomenės. Dėl ko bandyti slapstos nuo policinių struktūrų, saugumo gal kažkokių struktūrų. Nes jie turi ką slėpti. Jeigu sužinos tam tikrus dalykus, tai jiem kažkaip nukentės. Dar yra toks dalykas kaip slaptos žinios pavadintas. Kažkokiam dokumentiniam filme esu užmatęs, kad ir Vatikane tariamai yra slepiamos žinios ir šitą. Vatikanui laikas pabus, Dievas yra prisikėlęs, jis gyvena, ne Dievas, atsiprašau, Jėzus Kristus. Aš kažkiek nežinau, nežinau, kiek galima ar negalima apie tai šnekėti iš tikrųjų. Nežinau. Bet Vatikanui reikia atsibūst. Dėl šitogio popiežiaus dabartinio. Nesimenu vardą, bet žinot gal, dabartinis popiežius dabar. 2023 metai, rugsėjo 2 dieną. Mane apgavo kažkoks memas. Sakė, kad Steam'e bus, jeigu žinot, čia programėlė tokia žaidimo atsisiūs, kad ten bus mafija nemokamai atsisiūs, bet kiek mačiau nėra. Dapat pabandysiu, pažiūrėsiu, sakau. Truputį atlikau meditacijos praktiką šiandien. Trumpai labai. Bet man dabar labai, dėl to, kad užsivedžiau, man kelia džiaugsmą šitas, kaip pasakyti. Vaizdo įrašų darimas, kas mane užkabina, biškai, žinai. Man iš tikrųjų teikia džiaugsmą. Laimę, džiaugsmą, entuziazmą. Ir bet, kaip ir minusas. Nes dabar nesinori tik medituoti. Ašgi ne vienuolinė sėdžiu, kur man pastoviai primena kažkas, kad medituok. Bet šačiai. Nežinau, kas bus, tas bus, žiūrėsim, matysim, karočiai. Aišku, čia požiūris tai klaidingas, bet, karočiai. Atsirado kažkokia man džiaugsmo kelti veikla, aš noriu ją tęsti iki, maksimaliai, iki kol jinai man nebeteiks džiaugsmo. O tada galiu ir medituoti, Bet čia ultimatiškai savanaudiškas požiūris. Karočiai. Šiaip vaizdo žaidimo priklausomybė gan rimta bėda iš tikrųjų. Gan rimta bėda. Nes, realiai pajėgus beveik kaip narkotikas. Ypač intelektualesniam kokiem žmonėm, kurie nori pabėgti nuo pasaulio iš tikrųjų. Ir nuo savęs, ir nuo pasaulio jie nori pabėgti. Jiem yra užuovėję žaidimai. Daugelis žmonių. Dar yra toks netgi tipas žmogaus, negbėr vadinamas angliškai, kaklabarzdis. Tai žmogus, kuris, tarsi išvis atsiskyrė nuo visuomenės tam, kad degraduoti prie kompo. Bet matai, apie degradaciją reikia užsiminti, kad degradacija gali būti labai labai malonus procesas. Aš ne tai, kad agituoju ir ne tai, kad siūlau degraduoti, bet, tokia įdomi savybė yra degradacijos. Kaip ir apie nuodėmę yra užsiminama, kad nuodėmė yra saldi. Bet viskas turi pasiekmes. Jeigu darai nuodėmės, tu pats kažkaip nukentėsi. Čia neišvengiama praktiškai. Ir net nesvarbu kokia. Net nesvarbu, žodžiu, karočiui, palauk. Ta prasme, galima sakyti, čia baltas melas, čia nieko tojo, žinai, bla bla bla. Ne,
melas skaitusi nuodėmė ir už melą irgi yra atitinkamos pasiekmes. Jo, už propagandą ir taip ir panašiai. Žodžiu. Aš taip pats nenoriu keršyti net šitiem pasaulio žudikam visiems, ten Stalinam, Leninam, nu čia anksčiau buvusiems, žinai. Putinui dabar kokį ten, nežinau ką. Kariam visiems tiem, kurie... Aš vis nežinau, Bučą girdėjau, kad irgi feikas. Apie Ukrainos konfliktą šnekant. Nu, apgavo mane, blema, išdūrė. Nors neišdūrė. Aš tai gal nelaiku pažiūrėjau. Sistema nenaši. Nenaši sistema Steam'o, dėl to tam tikra data, kada jau turėjo būti nemokama, nebuvo. Tai va, griebiu progą. Vat, Steam'as, korporacija šitą, pardavinėjantį žaidimus internetu. Dabar skaitusi yra, pažiūrim, ar turiu vietos kompiuterį. Taip. Nuo rugsėjo 1 tariamai iki rugsėjo 4 nemokamai duoda žaidimų, kuris paprastai kainuoja pinigus. Mafija 2, man atrodo. Man patiko senam vienam draugui. Šitam, kaip Domui. Gal nesakysiu pavardės, nes, privatumą, prezumciją. Aš bendrauju kaip valstybė. Žodžiu. Fainas žmogus, seniai jau mačiau. Bet žodžiu. Dar kartais susitinku su savo senais draugais. Bet yra tokia. Kas retas reiškinys, paprastai, kai jau žmogus pradeda meditaciją atlikti užsiminė. Gal melsis, bet aš dabar nenoriu šitų dalykų, kad konfliktų keltų šitų dalykų. Tai kol kas apie meditaciją šneku. Tai, kai pradeda medituoti žmogus, jisai dažnai būna taip, kad ir, prasideda konfliktai šeimoje, galbūt kažkokie. Problemos, jeigu ne konfliktai. Draugai pasikeičia, žinai, Bet kaip ir natūralu. Čia kaip natūrali gyvenimo eiga. Bet žodžiu. Karoči. O kartais sugrįžta tie patys draugai. Man atveju kažkiek sugrįžo kartais, žinai, bet. Aš labai mielai, aš labai mielą noriu pasikviesiu čia žmonių pabendrauti pasai šitą kambarį, bet matai. Smirda čia myšų ladaką, nors šiukšlė yra, tai. Kas gali darėti, tokia aplinkoje būtų, ne? Viskas. Tai jo. Bandom atsisiūs mafiją, kol nemokama. Už 10 eurų sutaupau. Kažkiek tiek ironiška, nes aš dabar stengsiuos pinigų nebelies, žinai, bet net spoigas kažkoks ant nykščio, kur pinigų simbalė šitas. Žodžiu. Tu nerealiai išdavikas pasirodė. Gal dėl to mane kažkas išdaviko ir laiko, kad aš pinigus naudoju. Gali būt, kad pati Juliana, mano dvasinė mokytoja, kurios aš negerbiau, nemylėjau pakankamai, žodžiu. Žmogus auksinis. 4 vaikai. Administratorė dirba. Ir dalinės dvasinio mokymų Facebook'e. Visą tai viena moteris daro. Apie jos vyrą nieko, gerai, Aš nežinau, kas tas jos vyras, nes jinai nesusituokus skaitos. Vakam yra dalykas. Ir čia jau apkalbos, čia kaip žurnalas Žmonės, karočią, tai nelabai ką aš noriu daug sakyti apie tai. Aš jos vyrą, ar draugą, ar vyrą, ar ko, jisai, žodžiu, norėčiau atsiprašyti už tai, kad aš kažkada masturbavaus įsivaizduodamas ją. Dėl ko čia atsiprašyti? Atrodo, už ką čia atsiprašyti? Kad masturbavaus kažką įsivaizduodamas, nes yra kvantinė fizika, yra telepatija. Kažkur internete net girdėjau tokį dalyką, telepatinis išprievartavimas gali būti toks, kai vyrai masturbuojasi žiūrėdami į kokius nors moterų nuotraukas. Čia gali būti tiesos nemažai iš tikrųjų. Nes 100% kažko, gal nesakysiu kiek stipriai, nestipriai, bet jeigu tu būdamas vyras, žiūri, ar tai pornografija, ar kažkokį nuotrauką savo patinkančios panelės ir masturbuojas, kas atsitinka? Kvantinė fizika niekur nedingsta. Tavo sąmonė, tas stebėtojas anas niekur nedingsta, vien dėl to, kad tu užsiemi kažkokias nedorą. Šis bet. Tai
tu galvoji apie tą moterį ir tuo užsiemi, ir dar gal įsivaizduoji ją visokiose pozose, tau darančią neaišku ką, nu tai mintis yra gyvas daiktas irgi. Skleidžiasi kažkur ir gali įtakoti tą žmogų. Tai tam tikrą prasme galima tai vardinti netgi kaip telepatinį išprievartavimą. Nors turbūt, kad ne, biškiai kvaila. Galbūt telepatinis išprievartavimas turbūt ir, nu matai, visai kitoks ketinimas, visai kitokia mintis turi būti. Taip, kad čia nesiskaito. Reiškia, neįvardinčiau, jeigu žmogus masturbuosi, žiūrėdamas pornografiją per kompiuterinius įrenginius, ar įsivaizduodamas panelę, ar turėdamas nuotraukas, ar dar ką nors, aš neįvardinčiau to telepatinę prievartą, nes kad būtų telepatinės išprievartavimas ir prievarta turi būti ketinimas. Neigiamas, kenksmingas ketinimas. Ir jeigu jo nėra, tai viso labo masturbacija ir nėra toks efektas. Bet kažkokia prasme vis tiek, taip pat, net jeigu tai nėra telepatinė prievarta ar išprievartavimas, kažkokia prasme, tai, kad tu masturbuojasi, žiūrėdamas į paveiksliukus, nuotraukas ar filmukus nufilmuotus žmonių kūno ar dar ką nors, juos įtakoja. Tai va. Žodžiu, žmogus turi žiūrėti, jeigu žmogus siekia būti doras, iš tikrųjų, jis turi stebėti net, kas jo galvoje vyksta, pastovi visą laiką. Dideli reikalavimai yra būti iš tikrųjų doram. Valio, nemokamai gavau žaidimų už 10 eurų, jei, kaip man sekas, koks aš gudrus. Apžaidžiau, niekas neapžaidžiau, čia taip veikia viskas. Rugsėjo 1 šventės progai. Aš kodėl būtent mafija sugalvojo, kad nemokamai padaryti. Žodžiu. Nėra ypatingai galingas šitas kompas, tai dėl to pačių naujausių žaidimų tai negaliu. Bet čia senesnis žaidimas. Tai. Ir dabar tik reikėtų dar atsisiųsti. O, nedaug ir užima. Vietos galiu atsisiųsti. Šiam 6 skaičių primenu, kas man primena šiam 6 orderį iš Žvaigždžių karų. Kur Palpatinas, tai buvo juodas magas apsimetęs politiko. Įvykdė Jedi ordino išdavystę. Teisėtai. Tokį įsakymą davė, viskas kaip ir teisėtai buvo. Bet iš tikrųjų tai, nežinau, ar tai skaitos teisėtai iš tikrųjų. Tad, akim peržiūriu šitos teisinę informaciją, nes čia įrašytas gyva. Vartotojo sutikimo kažkokie dokumentai. Aš manau, kad kompiuteris, kas naudoja, labai retai, kada žmonės skaito šitas dalykas, nes labai ilgas tekstas ir labai nuobodus, tas legalus žargonas, tas labai nuobodus, bet šiaip man atrodo verta pasiskaityti tokius dalykus. Ypač jeigu sutartį žmogus pasirašo, kadangi kartais sutartis mažom raidytėm parašo, ką nors, ko tu ten nenori, kad ten būtų tai sutartį. Dėl to reikia labai įdėmiai ir dėmesingai visada perskaityti ir pasirašinėti sutartis, tik jas perskaičius visas. Taip labai dažnai jaunesnius žmonės, man atrodo, pasaulietiškai šnekant, apgauna vyresnę. Nes jie spaudimas, kas nors jie tiesiog, aš pats taip ne vieną kartą esu ir dokumentus, realiai tiesiog, pasitikiu, ar pasirašau šiandien ir viskas. Nepratinga, geriau perskaityti. Nes tai, kad tu pasirašai, tai, žodžiu. Gerai, opa. Tvarkoj. Atsisiųsim mafiją žaidimų. Dabar apie neigiamą efektą žmogaus sąmoningumui žaidžiant. Smurtinis vaizdo žaidimus. Kokia problema? Tam tikra prasme tai yra teršimas sąmonės. Iš tikrųjų. Ir ten šiaip ne jokai, kad tie, pavyzdžiui, Amerikoje, kur būna mokyklų šaudytojai jaunimas, kad jie būna, prisiklausę tos muzikos, kad jie būna žaidimus žaidę smurtinius. Čia ne jokai. Iš tikrųjų, paveikia jų sąmonę ir tai tikrai garantuoju, prisiekiu, prisideda prie to, kad jie iš tikrųjų išeina šaudytos žmonės. Kaip ir prie to fakto, kad kariniai konfliktai vyksta, prisideda tai, kad
žmonės turi tą sąmonės dėmesingumo energiją savyje, net jeigu jie yra ten visiški zombiai, vis tiek jie turi tą monadą, tarkim. Nu, čia per daug gilintis nenoriu apie tai dabar. Bet karočią, jeigu didelės masės žmonių pastoviai žiūri serialus, filmus, kuriuose labai daug smurto, žudimo, jie generuoja tą tokį sąmonės lauką, tokią energiją, kas prisideda irgi 100% prie to fakto, kad įvyksta realus fizinis karas šitoje planetoje. Tai vienas iš būdų, kaip sumažinti galimybę, potenciją įvykimo karo šitoje planetoje, tai yra, arba ištrinti smurtinio pobūdžio serialus, filmus, arba pradėti kurti, skleisti tiem, kas to užsiema, Hollywoodas, kas nors, kurti filmus, serialus, kuriuose yra mažiau smurto, neapykantos, pykčio ir taip ir panašiai. Kurti šviesesnius, inteligentiškesnius filmus. Bet matai, filmai yra pramoga. Ir skaito žemo lygio pramoga. Kaip koks, gal yra tie meniški filmai, bet kas Sadhguru užsiminė, tai yra didžia dalim, kaip ir vaizdo žaidimai, tai yra komercija. Sunku tai pavadinti menu. Nes tai yra, iš to tiesiog daromi pinigai, tai yra tam tikras vos ne mechaninis procesas, kaip gaminami tiek tie filmai, tiek tie žaidimai. Ir jų gamybos tikslas yra pelnas tai įmonė, korporacijai, kuri sukuria tos filmus, žaidimus ir juos parduoda. Tai jo. Aš dar sau leidžiu kartais kažkokius žaidimus pažaisti, tą mafiją pažaisiu, nors žinau, kad nelabai sveika, bet, ką žinau. Kažkodėl dar... Aš tai sau leidžiu, daug sau leidžiu tiesiog. Aš žinau, kad tai nėra labai sveika, bet aš sau daug leidžiu, trumpai tariant. Tai jo. Tai nereiškia, kad aš sau leidžiu užmušti žmogų. Vienas pasakojimas buvau išėjęs iš šitų namų, nes galvojau, kad, čia buvo konfliktas šitose namuose. Skambu kaip iš faro. Ar ką čia. Aš nusprendžiau, išeisiu, nebegrįšiu. Čia ne vieną kartą tai buvo tokia drama, kad aš išeisiu, nebegrįšiu, ką čia. Bet beveik visada grįždavau, taip kad... mano gal nesu žodžio žmogus, karoči. Plak liežuvį visi moka. Pasakyti ir padaryti tai yra kita tema visiškai. Bet žodžiu. Pyktis, baimė, neapykanta, pagieža. Čia viskas keliasi į tamsią jėgos pusę. Tai iš religijos neturiu, tai išremiuosi tada filmais, žaidimais, serialais. Yra egzoterinis elementas tuose filmuose, žaidimuose, serialuose 100%. Ir gal yra atitikmenys ten kažkas, kas vyksta kažkokiuose dvasinėse sferose, pasauliuose ar paralelinėse visatose, kažkokie žvaigždžių karai, gal net čia pas mus virš mūsų galvų vyksta tie žvaigždžių karai, aš tai žinau. Tai... to paralelė atsiranda Žemės sukurtas filmas toksai, žinai. Plus, žvaigždžių karai buvo fenomenas Žemės planetai, didžiulis. Sci-fi, mokslinė fantastika, žinai, filmas, kuris tarp tų vadinamų moksliukų buvo labai labai populiarus, žinai. Ir tai tarsi kultūrinė prasme tai buvo kažkas, kas išpopuliarino moksliuko fenomeną. Anksčiau žmogus, kuriam labai patikdavo ten žaidimai, kompiuteriai, visuomeniai būdavo atstumtasis. Mokyklose skaitosi tokie, moksliukai, atstumtieji nuo tų jau fainų, šustrų, smagių žmonių, šviesių žmonių. Be žodžių. Bet šiais laikais tipo jau tai, kaip kokioj visuomeniai. Apie kurią dabar visuomenė šneka. Apie kurią vietą Žemės planetos. Lietuva, Amerika, ar Afrika kažkur, ar Indija, ar Meksika kokia, ar Brazilija. Daug visur visokių tų visuomenių yra. Ir po šiai dienai labai daug yra visuomenių Žemės planetai, kurios yra, ganėtinai, primityvės, sąlyginai tariant. Dėl ko? Nes neišsivyščiusi ekonomika, politinė valdžia korumpuota, čia Afrikoje daugiau aktualu, žinai. Dėl ko Afrikoje iš bado miršta vaikai? Ten nėra maisto. Čia kaip viena mergina tokia. Internetai kelia vaizdo įrašą. Žmonės, kurie benamiai tiesiog
Nusipirkit namą. Benamystė išsirasta pasaulyje. Na, yra daug valstybių, kur yra lušnynai ir ten daug kas turi tą savo namuką, bet žinai. Net lušnynė tu gali įsikurti taip, kad gyvent gerai, patogiai, kokybiškai. Iš kur tiek ruovalų šitai? Blet, kaip apgailėti. Bet aš, blem, ką žinau. Kaip širdį skauda, va taip, kaip Jėzui rankas pakabintam. Jam iš tikrųjų tam žmogui reikėjo kabėti ant kryžiaus. Nors jis už kokį nusikaltimą pagal šitą žydų tos įsakymus tuometinių žydų, ten, politinių lyderių, kad teigia esąs žydų karalius. Kas čia per nusikaltimas? Aš esu visos visatos valdovas. Lietuva mano. Aš esu Lietuvos valdovas, Žemės planetos ir visatos valdovas. Kur dabar kas man iš tai nubaus? Nu, ta prasme, teik tu gali bele ką. Tai ta prasme, aišku, bet tai tada sakysim, kad, tu melagis, jeigu tu teigi bele ką. Ar aš esu melagis? Ką žinau? Iš kur man pačiam žinot, aš melagis ar ne? Gal kiekvienas žodis, kurį aš sakau, čia melas. Viskas skirta apgaut, nusiviliot, kad va čia va kažkokį klausytoją savo prigrieb, į kambarį va čia nusinešti, išprievartaut, apvokt, užmušt. Gal aš serijinis žudikas? Blet. Aš tai žinau, kad aš nesu, šito inkarnacija šiam gyvenime, pagrobęs, nužudęs žmonių. Aš tai žinau. Bet jūs to nežinot. Nebent klausimas, kiek tikit manim negat. Bet per daug pasitikėti negalima žmonėm. Karoči. Bet tarkim, gal esu serijinis žudikas. Ir gal aš šitos įrašus kuriu, kad kažkokį žmogų sužavėti savo kalbą, apgauti, gal tik dėl to ir darau, žinai. Ir prigrėbti kažkada tinkamą progą. Sulaukęs, aš turiu tik kažkokį planą sukūrę, žinai, kurį gyvenime per šitos vaizdo įrašus, kaip tą žmogų prigrėbti. Ir dabar kažkur čia savo namie užsidaryti Rusijai, ten ar kankinti, ar prievartauti, ar dar ką nors, moterį patrauklį kokią nors, ar savo kažkokias šlykščias seksualinės fantazijas įgyvenintas. Amerika, žinai, yra buvęs toks dalykas. Pagrobė moterį kažkoks, intelektualus, bet psichiškai nesveikas žmogus. Psichopatas. Kažkokių narkotikų davė, kad apdūjant sąmonės pagrobė, prievartavo seksualinę prasme su savim, su savo šuniu. Yeah. Po to, kai baigė, dar kažkokių chemikalų davė, kad užmirštų viską, tipo. Žmonės tai daro, žmonės. Tai reiškia, jeigu tas žmogus tą gali, tai bet koks žmogus tą gali. Kaip dabar nebūt paranoiku? Kaip dabar žinot, kad gyventi tarp žmonių, būti su žmonėm, komunikuoti su žmonėm ir žinot, kad vienas iš jų nėra serijinis žudikas. O šio komunai buvo jos anjasinai, vienuoliai, tai tariami turėjo būti mokiniais. Kai kurie iš jų dirbo FTB. Slaptom tarnybom Amerikos. Aš dabar apie Anną Šilą, aš taip noriu pašnekėti labai. Ana, atsiprašau, bet jinai yra Ošo išdavikė. Pirmoje vietoje jinai ir save išdavė, kai nusikaltimus pradėjo daryti. Aš vėl nežinau, čia problemų prisidarys, tai kalbėdamas ar ne, bet jinai kėsinosi nužudyti žmonės. Tariamai, kiek aš žinau. Kėsinosi nužudyti žmonės. Ką ten padaryti? Artimiausias Ošo mokinius, draugus mokinius, sužeisti, užgauti norėjo. Bet, čia realu typa. Dokumentiniam filme Laukinė šalis, kur Netflix'e galima rasti. Netflix'e dauguma serialų ir filmų yra politizuotas, šlamštas.
kur belekiek smurtą, seksą. Nu, bet suprantate, vienas kitas yra padaresnis, įdomesnis tikriausiai, kokybiškesnis. Bet dauguma tai ten šūdas, tas Netflix'as. Realiai, šlamštas ten yra. Bet ten Netflix'as jau užsibaigė, užsimirė. Skubėjo, kuo greičiau daryti babkės iš savo klientų. Dėl to ir nepasisekė. Jo, tai žmogiškumo nėra. Jeigu ta kaip korporacijos pagrindinis darbas, kuo greičiau maksimaliai kiek įmanoma išsiurbti visas babkės iš savo klientų, yra efektyvus būdas tai padaryti. Kaip iš tikrųjų, netgi būna korporacijos vadovo, lyderio, vadovybė, tada kam nors. Kaip iš tikrųjų padaryti, kad kad išsiurbti maksimaliai iš klientų pinigus, suteikti jam kokybišką prekę ar paslaugą, kuriem patinka ir vertinga, ir suteikti gerą kokybišką aptarnavimą, kur gerbiamas ir pripažįstamas jų žmogiškumas, sieliškumas gal. Tik tai yra ilgas kelias. Trumpas kelias jo yra kiek čia korporacijų žemė tą daro, tai čia beveik visas. Per klastingus samdo psichologus, kad čia kurti klastingiausius visokius metodus, kaip ten apgauti tą žmogų, kaip surinkti apie informaciją, kad išsiurbti iš jo babkės. Nes korporacijos kapitalizme tikslas vienas, paprastas koks. Daryti babkės. Korporacijos tikslas daryti pelną. Ir tai manoma ir padaryti iš tikrųjų. Bet tai reikia tada turėti, kaip tos korporacijos lyderių, vadovai, ilgalaikį perspektyvą, ilgalaikį požiūrį. Ir atitinkamą požiūrį žmonės, kad tai yra žmonės turintys sielas, o ne objektai kažkokia štuka, kurią, blėt, išpysti, išpjauti, išskirsti, išmelžti kaip karvę ar dar ką. Ir viskas. Tokį požiūrį turės kraštutinai retas korporacijų lyderis ir vadovas. Nes jie dauguma žiūri, babkės ir viskas. Bet jei žmogų nežiūrėdami babkės, tai čia jau mata. Bet čia jau kažkokia psichopatija, žinai. Jeigu visur žiūri, matai vien tik babkės, tai, Wall Street Playboys buvo toksai blogas. Svetainė tokia. Pažiūrime. Bet man atrodo, jie užsilenkia irgi. Labai neapykantos kupini buliai. Milijonus uždirba. Jo! Šitie buliai, milijonieriai iš Amerikos investuotojai kažkokią vieną gerą darbą padarė, pasidalino žiniom per savo blogą ir, paėmė ir ištrynė. Čia taip pat kaip Bjornas padarė, šiaip tai, šiknių senas iš tikrųjų. Bjornas tai čia buvo tokioj Falcon DayZ roleplay. Buvo toks saitas, kur mes su kompiuteriu susijungę vaidinom, teatrą darėm, šou, per kompiuterinį vaizdo žaidimą. Buvo žiauriai smagu, įdomu. Ten jau bendruomenė kūrės tokia, žinai. Bet lyderis Bjornas kažkodėl nusprendė, jam kažkas nebepatiko, paimti ir... Anas taip pat, kaip karočiai pasako World of Warcraft žaidė, kai jau pasiekė tą epopėją, viršūnėns viskas nustojo. Tai taip pat su tuo Falcon DayZ roleplay vadinam. Sakalo, zombių diena, rolių žaidimas. Karočią. Tai buvo nuostabus fenomenčikas. Aš tai net kunigą vaidinau. Vedau, ką psichopatą, ką bandytą kartais. Žodžiu. Spaimė ir ištrinė saitą, viską. Uždarė visas gali. Mes, žodžiu, tingi pasak. Dėl ko? Nes Anas buvo lyderis. Tai kaip ir turėjo teisę iš tikrųjų. Jeigu esi lyderis, kad ir korporacijos, tai turi teisę ją uždaryti ir visą kitą. Nes tu ją sukūri. Čia tas pats, kas vaikui pasakyti.
Jeigu motina tvarka, aš tave pagimdžiu, reiškia, aš tave galiu užmušti. Aš tau suteikiu gyvybę, reiškia, aš galiu iš tavęs ją atimti. Šiaip žiaurokai skamba. Ir nu ką, žinau. Bet ar iš tikrųjų motina kūdikiai suteikia gyvybę? Nu kaip ir. Kaip ir. Galima kažką pastebėti ir už to užsikabinti. Bet tai nėra labai gerai. Kažką pastebėti ir už kažko užsikabinti nėra labai gerai. Nes bet kas, už ko tu esi užsikabinęs, net jeigu su velnio ranka tu už to užsikabinęs, karočią, nepaleidi, tu netenki laisvės. Saibaba tariamai irgi buvo netikras pranašas. Jie turi tendenciją, tie netikri pranašai tap Žemės planetai labai populiarūs. Aš nežinau, tarkim, gal. Man taip atrodo. Aš savo nuomonę tiesiog sakau. Okay. Kad legitimus dvasiniai mokytojai iš vis yra tai, kada būna populiarūs, žinom. Autentiški legitimus dvasiniai mokytojai. Ir jie to, arba jie net nesiekia, netrokšta, nenori to populiarumą, žymumo. Aišku, pavyzdys yra keletą pavyzdžių. Sadguru, aš skaitau, bet aš Sadguru skaitau legitimių dvasinio lyderio, bet jis, žinomas, čia ne visam pasauliu. Žinoma. Tai kaip čia dabar? Aš tas teiginys tada skaitos neteisingas. Nes tai pavyzdys legitimaus dvasinio lyderio, kuris yra labai populiarus ir žinoma. Kas to nėda? Jis kaip asmuo jo asmenybė netiek buvo populiari žinoma, kiek jo knygos. Galima įsikibti žmogų, pasirodo. Prisirišti santuoką, kas yra. Kas yra santuoka? Santuoka yra grandiniam susirišimas ir viskas, mes dabar visi. Blogai tai yra. Kaip blogai, bet karas. Mano draugė Malėna, jinai su manim artimiau nedraugauja, nes jinai išprotėjus dėl vaiką. Dėl to, kad jinai moteris, taip neįsivaizduoja. Bet karotis. Taip, jos kūnas moters. Bet taigi, siela ta gal lyties tai neturi, gal. Bet prie ko siela ir lytis, atrodo, šis čia. Tai ne tai, kad lytis, o kažkokia energetinė išraiška, labiau ta vadinama šventoji moteriška ir šventoji vyriška, žinai. Energetinė išraiška kažkokia tokia gali būti siela labiau, bet kad lytis kaip toks dalykas, kad seksui mylėti sielam, tai aš tikrai abejoju, kad yra. Man įdomu klausimą iškelia, žinai. Kai Jėzus gimė, tai jis iš tikrųjų gimė nekaltai mergelei Marijai aušo papostringavo savais žodžiais, savo stiliu, kad išprivartavo šitą šventoji dvasia. Jėzaus Kristaus motina Marija. Ir kad kažkokį, tai sako, turi lytinį organą turėti. Žodžiu. Nenušaukit manęs, krikščionis. Žinau, kad čia jums švent. Bet kad tų krikščionių, sveikų, gyvų, normalių... mirštant yra lygiai, kiekgi metų praėjo. Natūraliai. Bet tai atgims kažkaip kitokią formą. Nes Kristus atgimė, tai religija atgims kažkokią kitą naują formą. Jau po Kristaus gyvenimo atgims. Nes kol Kristus gyvena, tai tikriausiai niekas jo nei pripažins normaliai, padori taip, kaip jis vertas būtų to pripažimo, nei ką. Bet čia natūralu. Būda lieka nepripažintas. Būda lieka nesuprastas. Ir tai neišvengiama. Ir dar kitas dalykas, ką galima pasakyti apie būdą, kad kokį dar dalyką galima pasakyti apie būdą.
kad Buda lieka nesuprastas. Nesuprastas. O kodėl? Kad supras Budą reikia jo klausyti. A kad klausyti jo reikia skirti savo gyvybę, save. Ta dėmesys yra ta gyvybė. Tu skiri pats save Budai. A žmogus nenori, bijau. Bet Buda supranta, atjaučia. Ką reiškia Buda? Buda yra apibūdinimas kaip Sadguru. Jagi Vasudev nėra vienintelis Sadguru, yra daugiau kitų tų Sadguru, nes Sadguru yra apibūdinimas. Kaip ir Buda. Bet aš nebijoju, kad iš jo mokinių daug kas ir ten jį pažįstančių nenori tą girdėti. La. Nes per daug myli ir įsikimba į mokytoją. Netenka laisvės. Iš tikrųjų netenka laisvės, meilės, džiaugsmo, ramybės, visų teigiamų, pozityvių kažkokių tariamų vertybių. Čia irgi skaitos tam tikrų prasme pardavinėjimas savo sielos. Nes Sadguru žmonės pardavinėja, perka jie tas meditacinės paskaitas kažkokias. Ir Lunskiui tas pat. Aš pats nežinau, kiek išleidau seminaram Lunskio pinigų ir taip toliau ir panašiai. Nu, man tai kaip, blemba, nu. Kiek? Gal 200 eurų. Ne tai, kad čia svarbu labai, bet žodžiu. Nu, bet pala, kiek iš tikrųjų. Gal tarp... Kažkas tokia, plius minus. 200-300 eurų turbūt, ne daugiau, plius minus kažkas tokia. Tai jau. Lunskio seminaram, tad kažkokiem kokiam vaizdo įrašų. Išleista pinigų. Bet ne savo pinigus leidau vėlgi tėvą. Aš savo pinigų labai nedaug uždirbęs esu. A Lunskis kitoks buvo. Nanas viską savo prakaitą, savo darbą. Garbingai užsidirba. Nu, bet gal to pačiu ne visai, nes... Nu, jis sėdėjo kalėjime, bet kalėjime ir nušvytą tariamai. Dėl ko sėdėjo kalėjime, nes dėl cigarečių kontrabandos Vokietijai. Ir dar prieš tai rusų kažkokiam kalėjime sėdėjo už, kažkoks buvo vadeiva bandytų grupės kažkokios. Mafijozų. Tuometinį. Bet tariamai dar yra tokia informacija, kad Utenoje čia šitą miestą, kur gyvenu, kad jisai tarptų bandytų būdamas, jisai paporina jiem, kad, 90-ais tai laukiniais vadinamas, kad jis paporina tiem bandytam, kad mafijozam šitiem, tam tulpiniam, rūkiniam, kam aš nežinau, kad Utenoje nedarytų. Nanas buvo tipo lyderis tarp jų, arba jis bent jau įsivaizduoja, kad jis buvo lyderis tarp jų. Karočią. Būda visiškai pajėgus būti tarp kitko arogantiškas, pasipūtęs. Čia absoliučiai teisinga. Kaip aš suprantu. Kad Būda pilnai pajėgus būti arogantiškas, kerštingas netgi. Nes Būda, aš to tiesiog bandau pasakyti, kad Būda irgi yra žmogus. Būda irgi yra žmogus. Ir jeigu tu žmogui ieškai kažko švento, tai tu pasiklydai. Ne ten pataikiai. Nes žmogus turi savyje ir teigiamų ir neigiamų savybių, ir gerų ir blogų tariamų. Kiekvienas. Tu jeigu žmogui vardini šventu, tu jam uždedi neapsakomo didžiąją naštą ant pečių. Kad jis turi visą laiką būti doras ir elgtis dorai. Jis turi atsisakyti daugybės visokių malonumų. Gyvenimiškų. Būdingų gal bendražmogiškų net kažkokią prasme malonumų. Kas Būda jūs kaip, bet matai. Yra vienuolystė, yra jogai, kurie laikosi, labai griežtai laikosi taisyklių, dogmų, įstatymų, religinių tam tikrų.
Dėl ko jie taip daro? Nes jie durni. Jie durni. Būda jau 2000 metų nėra to būdas, jie atkartoja žodį tą, ką jis pasakė prieš 2000 metų. Nu, užuojauta jiem. Šim durniem budistam ir vienuoliam. Aš jau pratingas, ne, kad taip sakau. Būda mirė prieš daug. Ošo yra pasakęs, jis irgi buvo Būda. Jis sako, aš noriu būti užmirštas ir kad man būtų atleista tiesiog. Ir viską. Tai kodėl Būdas niekas nepamiršta? Statulų pristatyta, šventyklų, visą kitą. Dėl Kristus niekas nepamiršta, Šyvas, ten daka, Krišnas, daka. Esminis klausimas, ir apie Don Juaną, tarkim, šnekam, Kastanėdos mokytojai. Kad, matai, ką reiškia mokytojas? Juk tarp dviejų žmonių yra meilės, gyvybės, sąmoningumo ryšys, kas nėra tas pats, kas prisirišimas vienas prie kito. Tai tarsi tame atsiranda sąlyginai tariant mokytojo ir mokytinio santykis ryšys. Tai, kas vadinama dvasinė prasme mokytojo ir mokinio santykių ryšį, yra meilė. Tikra meilė. Tas pats, kai tėvas myli savo vaiką, ten dėl nėra laiko, ten daka. Ar motina myli savo vaikus dar. Man biškai lengviau iš vyro pusės pašnekėti, nes aš pats vyro kūne, man tarsi aš iš dalies geriau suprantu vyrus dėl to, negu moteris suprantu. Vakam yra dalykai. Kaip taria, kad tie skirtumai tarp vyrų ir moterų iš vienos pusės kažkaip paviršutiniškai, bet šiaip tai yra, tuo pačiu ir gan giluminiai tie skirtumai tarp vyro ir moters. Net mąstymas jų skiriasi. Dėl to, kiek problemų ir iššūkių tiek santykios, tiek tarpusavio santykios tarp vyrų ir moterų. Padarysim naują įrašą. Čia bus trumpas.